Sveikos gražuolės! Šiandien norėčiau pakalbėti su jumis apie lieknėjimą. Būtent apie vieną lieknėjimo būdą, kuris buvo man be galo veiksmingas ir be galo man patiko. Kodėl vadinu lieknėjimo būdu ne dieta, nes vienu žodžiu dieta purto. Žodžiu, per savo gyvenimą išbandžiau begalį įvairiausių būdų, skaičiavau kalorijas, valgiau greipfrutus, kiaušinius, žodžiu, labai labai visko daug. Tad vieną kartą nusprendžiau tiesiog išbandyti vieną lieknėjimo būdą pagal vieną rusišką knygą, kurią man pasiūlė sesuo. Tad pradėjau. Ten buvo esmė tame, kad reikia valgyti vien tik košės, kad košės, žodžiu, yra vienintelis geriausias ir nepakartojamas maistas. Galima valgyti įvairias košės, tad aš valgiau ryžius, avižas, ten, žodžiu, įvairiausių košykių. Ir prie jų prie grikių. Grikiai iš tikrųjų man labiausiai ir patiko. Štai ir visas stebuklas, visa paslaptis. Grikiai, būtent grikiai. Kodėl grikiai? Na, kažkaip jie yra ypatingai maistingi. Suvalgius keletą šaukštų jau jautiesi pavalgiusi ir visai nėra to tokio alkio jausmo ir tiesiog geriausiai praeina. Tad nusprendžiau vis tik apsiriboti vien tik grikiais. Nors žinoma, knygoje buvo rašoma, kad reikia kaitalioti, mišyti ir panašiai. Žodžiu, valgiau vien tik grikius dvi savaitės. Numečiau 7 kg. Drabužiai pasidarė labai, labai jau laisvi, tokie per dideli. Žinoma, tas be galo mane džiugino. Manau, kad džiugintų kiekvieną iš jūsų. Esmė tame, kad tų grikių galima valgyti kiek tik nori. Valgydavau po šaukštą, valgydavau po du, valgydavau ir daugiau, rezultatas tas pats, svoris krito. Ir patikėkite, šį būdą išbandžiau ne aš viena, išbandė ir mano kolegė Edita, su kuria jūs vėliau supažindinsiu. Ji taip pat pasakys savo nuomonę apie grikius. Ir kaip aš pasigamindavau juos. Tiesiog išsivirdavau, bet be druskos, be jokių priedų. Ir ant vandenuko. Tiesiog vandenukas, daugiau nieko, jokio pieno, ne, nesvajokite. Vis tik tai yra lieknėjimo būdas. Arba jeigu jūs, tarkim, esate kažkur darbe, nespėjote išsivirti ir panašiai, arba netgi ir kelionėje, užtenka kokio nors plasmasinio indelio ar tai termoso, kur tiesiog įberėt grikių, užsipilat karštų vandeniu, paliekat kažkiek, tarkim, valandai maždaug, gal šiek tiek daugiau ir voilà, grikiai paruošti ir galima valgyti ir turite ką valgyti ir nereikia galvoti apie tai, kad come on, man reikia eiti į parduotuvę, nenusipirkau kefyro, nenusipirkau to, nu, kažkuriai ten dietai, ane, nu, tiesiog yra labai lengva, nes tu grikių nusipirki poką ir turi ilgam, tuo pačiu krenta svoris. Turbūt viso žinote, kad grikiai tai yra be galo maistinga košė, kad ten yra ir vitaminų, ir vairiausių elementų, ir žodžiu, tai yra sveika. Manau, kad jeigu valgysite vien grikius, dvi savaitės jums tikrai nieko neatsitiks. Žinoma, yra sunku. Pirmos dvi dienos, tris dienos yra sunku, nes norisi įvairiausio to maisto. Tiesiog mano patarimas neįti į parduotuves, negaminti niekam kitam maisto, kad nejausti tų kvapų ir bus lengviau, žodžiu. Ir kas dar? Po kiek minėjau, po kiek jų galima valgyti, tiesiog tiek, kiek norisi. Ir tiesiog neriboti savęs kartais jau per nenorėjimą suvalgydavau keletą šaukštų, tiesiog, kad nebūtų to alkio jausmo. Užsigerti vandenuku irgi gerai. Viskas ten išbrinksta viduje, aš taip įsivaizduoju, ir tada dingsta tas alkio jausmas. Ir tiesiog tiek. Grikiai, pabandykite, pasidalinkite savo nuomonėmis. Žinoma, nemanau, kad galima to laikytis, tarkim, kokį mėnesį. Po mėnesio, žinoma, galima išprotėti. Aš manau, kad jeigu valgytumėt dvi savaitės, netgi su kažkokiomis priemaišomis, tarkim, su kažkokiom daržovim, nekaloringom, virtom, be druskų, be nieko, manau, kad svoris irgi kristų. Aš taip irgi bandžiau, papildydavau tuos grikius kažkuo. Ir svoris man krito lygiai taip pat. Dar vienas svarbus momentas. Kai jūs maitinatės vien grikiais, su laiku jie iš tikrųjų pabosta.
Bet tada pradedat valgyti jų kažkiek mažiau ir susitraukia jūsų skrandis. Ir jeigu netgi grįžtate prie normalios mitybos, normalus maisto suvalgote jau daug mažiau. Kas reikštų, kad logiškai svorį galima išlaikyti, tiesiog nereikia didinti porcijų. Tad siūlau jums išbandyti grikius bent jau dieną per savaitę. Manau, kad tai bus tiesiog sveika ir tokiu būdu galite daryti savo iškrovos dieną, po to didinti tas dienas iki 2-3 ir tiek, kiek jums patinka. Šiandien turiu taip pat svečią, kad neišgirstumėte vien tik mano nuomonę. Tai yra Edita, jie irgi išbandė grikius ir turiu keletą klausimų jai. Tai va pradėsime nuo to, kad ar teko tau numesti svorio su grikiais? Taip, teko, kaip ir daugelį iš mūsų tikriausiai. O kaip kilo mintis pradėti bet, būtent nuo grikių ir kodėl būtent grikiai? Grikius mėgstu apskritai, todėl pasirinkti juos kaip produktą metant svorį yra vienas lengvesnių būdų man. O tu jautiesi, kad tau tiesiog reikia prasivalyti ar tiesiog numesti svorį? Aš manau, kad abi šios priežastys įtakojo pasirinkimą ir pasiryžimą. O ar sunku valgyti vien tik tos grikius, ar vis tik mėgsti su kuo nors maišyti, ką nors dar papildyti kuo nors? Keletą dienų galima valgyti tik grikius. Vėliau, žinoma, pabosta skonis, ypatingai jeigu jie yra paruošiami be druskos. Tuomet aš mėgstu juos sumaišyti su vertais burokėliais, pagardinti pipirais ir tokiais neriebiais priedais, kurie paįvairintų svorį. Jo, kurie, žodžiu, nepriaugtum svorio, mestum svorį ir to pačiu grikiai būtų kaip pagrindinis produktas, ar ne? Taip. Tai vat, ar siūlytum mūsų žiūrovims vėlgi mesti svorį lygiai taip pat su grikiais, kaip ir tu? Žinoma, jei tik tai yra noro, motivacijos, jeigu grikiai nėra nemėgstamas produktas, tai prašom, bandykit. Ir taip pat rezultatai. Ir galbūt mūsų žiūri taip pat žiūrovės ne tik iš Lietuvos ir girdėjau, kad ne visur eina surasti pirkimui grikių, bet yra šiais laikais įvairiausių būdų, galite ir paštu atsisiųst, mes galim pagelbėti galų gale. Ir ar tai yra brangus būdas? Manau, kad pigesnio būdo nėra. Taip, mes galim kartu drąsiai pasakyti, kad kiek mes darbe pirkome tų grikių, tai dar pirkinėti dažnai netenka, o tų grikių visą laiką yra ir yra ir yra. Ir šiuo metu turime nemažai grikių, tad kviečiame pasivaišinti, jeigu yra norinčių. Dėkojam uždėmesi. Ačiū. Ačiū Editai.